ko mokykloje nemokė? Laidą Ko mokykloje nemokė remia mokymų ir konsultacijų įmonė OVC Consulting. Aplenk vakarykštį save. Sveiki, mėly žinių radijo klausytojai, su jumis Šarūnas Dignaitis ir laida Ko mokykloje nemokė. Šiandieną mes turime ypatingą svečią Mirolandą Trakumaitę, kuri yra psichologė, konsultantė, psichoterapeutė. Ir mes ją pasikvietėm į laidą ne šiaip sau, nes norime pakontempliuoti nerimo temą. Norime pakontempliuoti, ar žmogus gali kaip lemputę imti ir perdegti, ir ar stresas jį ten veda, ar nerimas ten veda, ar kažkokie kiti dalykai. Tai ačiū, Mirolanda, kad atėjote. Labai diena. Ir aš iš karto gal eisiu prie klausimų. Tai kaip suvaldyti tą tokį nuolatinį nerimą, nes aš pastebiu, kad vis daugiau mano pažįstamų kolegų, draugų pasakoja, kad atsibunda ryte ir jau jaučia, kad o, aš čia kažką turiu padaryti, aš kažką pamiršau, aš nežinau, aš nesugebėsiu ir panašiai, ir toksai nerimas nuo pat ryto. Tai ką su to daryti? Tai prasme, kad iš tikrųjų nerimas, tai kas tai yra? Tai tokia nelabai apibrėžta baimė, kai yra, na, truputį kažkoks toks nuogastavimas, nerimavimas, bet, na, tokios realios, tikros baimės arba realaus, tikro pavojaus kaip ir nėra. Tai norint suvaldyti, tai iš tikrųjų yra labai svarbu mokėti būti čia ir dabar. Bet atsibudai, pabūk čia ir dabar šiek tiek lovoje. Pasiražyk, neskubėk iš jos išlipti, o išlipęs tam, pažiūrėk, atsigerk vandens, pasižiūrėk į šviesos šaltinį, tas padeda įsijungti smegenims, ir pasakyk sau, kad apie darbą aš pradėsiu galvoti tada, kai aš ateisiu į darbą. Čia yra toks, aišku, labai paprastas dalykas ir iš tikrųjų paveikus dalykas. Kitas momentas yra tas, kad visi paprasti dalykai nėra labai lengvai įgyvendinami. Tam reikia, na, tam tikrų tokių pastangų. Ir iš tikrųjų, kartais aš klausiu, pavyzdžiui, per mokymus žmonių, kaip jūs jaučiatės sekmadienį 5 valandą vakaro? Kaip jūs, Šarūnai, jaučiatės sekmadienį 5 valandą vakaro? Aš prisipažinsiu, kad šiek tiek galvoju, ką aš turėsiu pirmadienį padaryti. Taip, ir iš tikrųjų neretas pasako, kad oi, tai nėra geras laikas. Dėl to, kad aš jau esu mintimis pirmadienyje ir jau galvoju, ką man reikės padaryti, ir jau nerimauju, jau stresuoju, čia kas kokį žodį naudoja. O iš tiesų, sekmadienio 5 valanda, tai dar gali reikšti, kad aš turiu 5 valandas pramogoms, poilsiui, nežinau, bendravimui su šeima, su draugais, kino filmui, knygai, kam tik nori. Bet jeigu aš esu ne čia ir ne dabar, aš jau persikeliu ir pradedu nerimauti, pradedu stresuoti, pradedu jausti kažkokį diskomfortą, neigiamas emocijas. Tai aš prisipažinsiu, kad šį rytą aš irgi atsibudau ir galvojau, man reikia galutinai pasiruošti šiai žinių radio laidai, man reikia pasidaryti keletą dar darbų, išsiųsti ten pasiūlymą ir panašiai, tai kaip aš galiu tuo metu tada sukontroliuoti šitą savo mintis? Ar tai yra kažkokia praktika, kurią aš šiek tiek vat, kiekvieną dieną bandau išsiugdyti? Juk aš negaliu savo pasakyti, žinai, Šarūnai, dabar taškas, tu dabar nebegalvoji apie darbą, kai nueisi į darbą, tai va tada ir galvosi. Aišku, galima pabandyti savo tai pasakyti, bet iš kitos pusės labai neblogai padeda tam tikros rutinos. Na, rutinos tai ką reiškia? Yra netgi toks reiškiasi dalykas kaip ryto užrašai, kai tu rytą pradedi nuo to, kad paimi lapą popieriaus ir visiškai savęs, na, kaip pasakyti, nerevizuodamas, rašai viską, kas tavo ateina į galvą. Tai yra puiki ryto pradžia. Aš esu bandžius šitaip daryti viename savo gyvenimo etape ir iš tikrųjų paskui pamatai, kiek daug tu bandai sukontroliuoti dalykų. Netgi vat rašai ir galvoji, gal čia šito reikėtų nerašyti, nes gal kas nors paskaitys. Kaip pagalvoju, nu, jeigu ir paskaitys, kas atsitiks. Tai čia yra apie tai, kad mes iš tikrųjų esam linkę labai kontroliuoti tiek save, tiek kažkokius, na, įvykius, kurie dar net neprasidėjo vykti. Na, kitaip sakant, bandom susirikiuoti ir tas, na, iš vienos pusės yra svarbu susidėti savo kažkokius, na, centrinius dalykus, taškus, ką šiandien turiu padaryti, arba, na, žmonės rašosi sąrašus. Bet pradėti per nelyg anksti tuo domėtis, kol aš esu namie, aš galiu gert kavą, aš galiu ten, nežinau, bendrauti, aš galiu galbūt radijos pasiklausyti. Iš kitos pusės, aišku, aš pakeliui, ten, pažiūrėk, kad ir darbą, aš galiu susidėlioti tam tikrus dalykus. Matomai, čia yra svarbiausia, na, kars nuo karto savo pasakyti, kad, nu, ne karas, ne badas, ne maras. Išgyvensim, susitvarkysim.
Tai, Mirolanda, jūs labai daug kalbate apie streso valdymą, taip, organizacijom, darbuotojam, organizacijų, taip, dirbote daug individualiai su žmonėmis. Tačiau mano klausimas jums, ar jūs galite tai pasakyti, kad jūs pati labai puikiai suvaldote tą stresą ir jo nejaučiat ir atsibundate ryte ir negalvojate, kad šiandieną reikės va, ten kažką padaryti, o kažką pamiršau, nespėjau ir panašiai. Ta prasme, kad 100% tikrai aš negaliu pasakyti, kad aš esu visiškai ten, taip sakant, įvaldžiusi, kaip pasakyti, savo visus nuogastavimus arba įtampas arba stresą. Iš kitos pusės, na, yra tokių situacijų, kad, na, neįmanoma yra nejau streso, nes iš tikrųjų, kas yra stresas? Stresas tai yra, na, toks procesas, kurio metu mes tam tikrą įvykį vertinam kaip grėsmę arba iššūkį ir tada mūsų organizmas pasiruošia reaguoti. Tai yra tam tikrai ir fiziologiniai dalykai. Ir iš tiesų, na, skirtingi dalykai skirtingus žmonės paveikia. Nes šiaip jau stresas, jeigu jis yra toks, na, tokiam adekvačiame lygmenyje, jis mus mobilizuoja, padeda mums įveikti tam tikrus iššūkius. Pavyzdžiui, jeigu iš ryto pavėluoja atsibusti, 8 valandą turite vesti laidą, atsibundat yra be 15:08. Tai, ar ne, tai labai mobilizuojasi ir tu būt bėgte vertiesi per galvą ir 8 valandą gali jau būti čia ir atsikvėpti. Tai yra apie tokią mobilizaciją, bet jeigu, na, tų tokių susitelkimų, kai tau reikia nuolat mobilizuotis, yra labai daug, stresas yra per dažnai mūsų ištinkantis dalykas, arba iš tikrųjų stresas yra labai aukšto lygio, nes nu, nėra tokios normos, kas yra norma, galvojant apie stresą, kas yra nenorma. Pavyzdžiui, Hansas Selye, kuris yra streso koncepcijos, na, toks kūrėjas autorius, jis yra palyginęs stresą su kūno temperatūra. Mūsų kūnas visada yra tam tikros temperatūros, bet kada mes sakom, kad aš turiu temperatūros, kai jisai peržengia tą kūno temperatūrą tam tikrą ribą ir yra termometras, mes visada galim pasimatuoti. Kas yra streso norma, niekas nežino ir nėra streso metro ir mes va, dėl to turim būti labai atidus savo kūno signalams, kad laiku pasakytumėm savo stop, dabar pertrauka, dabar poilsis, dabar aš turiu pakvėpuoti, dabar aš turiu pasportuoti ar ten parelaksuoti, žodžiu, laiku atsižvelgti į tuos signalus, kurios mums kūnas siunčia ir daryti kažką, kad neprieitumėm jau tokių na, pasiekmių, kurios yra nemalonios. Tai, kaip suprantu, pirmas žingsnis kovojant su nerimu, mes šiandienos laidą taip kontempliuojame per nerimą ir iki perdegimo. Tai jeigu aš jaučiu tą nerimą dėl savo darbų, dėl veiklų, kurias turiu pastoviai padaryti, nes tiesiog mano darbas man kelia šiek tiek to nerimuose ar streso, tai pirmas žingsnis, kaip suprantu, gali būti rutina. Aš atsikeliu, aš būnu čia ir dabar, bet kokius žingsnius man žengti, jeigu aš nuolat jau keletą metų, pavyzdžiui, jaučiu tą stresą ir nesvarbu, ar ten darbas keičiasi ar nesikeičia, atsiranda visą laiką naujų dalykų. Prieš tai buvo mano direktorius, po to buvo mano kolegos, po to buvo mano darbas, dabar santykiai ar dar kažkas. Visada nuolatinis stresas seka žmogų. Ką tam žmogui daryti, apart tokios vat, rytinės rutinos, kur aš sakau, kad tai laikas man ir aš būsiu čia ir dabar. Jo, tai iš tikrųjų ta rytinė rutina tai viena iš tokių galbūt technikų, kurias mes galim naudoti. Šiaip šnekant apie na, tokią streso valdymą, tai vienas iš svarbiausių yra dalykų susivokti, bet kaip jūs paminėjot, gal vadovas, gal ten dar kažkokie dalykai, tai susivokti, kas man stresą kelia, kuom tas stresas pasireiškia, ar nerimu, ar įtampa, ar galvos skausmu, arba dar kažkokiais dalykais, nes streso požymė būna ir fizinė, ir emocinė, ir kokie tik nori, tai būtų elgesio sutrikimai tam tikri, kognityviniai sutrikimai, mums sunku susitelkti, sunku įsiminti ir panašiai. Tai vat, kai tas susivokimas yra ir aš kažką pabandau ir tas nebelabai padeda, tai be abejo, na, būtų toks dalykas, kad tada eiti ir konsultuotis, na, su specialistais, nes kartais galima sakyti, kad nu, stresas taip pat, nu, kaip kokie nors, vat, kūno negalavimai. Jeigu iš tikrųjų, nu, tos tradicinės priemonės nepadeda, tradicinės priemonės tai būtų tos pačios rutinos, tai būtų, na, kažkokie relaksacijos praeitimai, tai būtų tas pas, na, vat, sportas tam tikras, tai būtų, na, šiek tiek bandymas susitvarkyti su savo mintimis, ką galima pabandyti ir be jokių specialistų pagalbos daryti, bet jeigu tie dalykai nepadeda, nu, tai jau tada reikia eiti ir konsultuotis ir žiūrėti, apie ką tas yra, o kartais daryti rimtus pokyčius gyvenime. Bet mes prieš keletą laidų atgal turėjome taipogi konsultantą Tomą Misiukonį, kuris su kurio kalbėjome tokia tema, o gal visgi žmonės nesikeičia. Tai mano klausimas, kiek galima tą stresą savo ar nerimą, ar tokį ėjimą link perdegimo link paimti ir pakeisti.
kiek tai yra greita, kiek efektyvu, kiek laiko užtrunka žmogui pereiti per visą tai, kad aš nuo to lygio, kur esu atsibudęs ir iš karto, ką man daryti, aš jaučiuosi šiek tiek strese, iki to, kad aš atsibundu ir sakau, wow, koks gražus rytas. Į šitą dalyką galima pasižiūrėti ir nuo tokių kampų per tam tikrų įpročių formavimą. Šarūnai, jūs sportuojat, jūs bėgiojat. Kiek jums užtruko įprasti, kad va tai turi būti dienos racionas kažkoks ar savaitės racionas? Kažkiek užtruko. Ir iš esmės, na, yra skirtingų šiek tiek nuomonių, kaip greitai mums susiformuoja tam tikri įgūdžiai. Ir iš tikrųjų, ko gero, labai greitai šiuolaikiniam žmonėms susiformavo tikrai toks stresą keliantis įprotis, dar neišlipus iš lovos, jau tikrinti savo elektroninį paštą. Nes visos priemonės kartais yra tiesiog šalia padėtos. Atsisakyt to, tai jau būtų žymiai sunkiau. Tikrai reikėtų pastangų ir tikrai reikėtų turbūt kokio mėnesio, kad tu nebejaustum na tokio diskomforto, va, nepasižiūrėjau aš ir kažkas ten gali man labai tokio blogo atsitikti. Tai ta prasme, iš tikrųjų, kai mes šnekam apie save, apie žmonės, tai yra tam tikri dalykai, na tokie vidiniai, mūsų polinkiai reaguoti vienaip ar kitaip, aš turiu galvoju apie tokias emocinės reakcijas, tai tuos dalykus yra nelengva keisti, bet kaip tas pasireiškia mūsų elgesyje, kaip mes reaguojam. Pavyzdžiui, jeigu man yra neramu, ar aš kvepuoju, ar aš vaikštau iš kampo į kampą, ar aš visiems sakau, o Jėzau, o kas čia dabar bus. Tai yra apie tokias elgesio išraiškas, kurias mes iš tikrųjų dedami pastangas galim keisti, bet va, tai turi irgi nusiformuot labiausiai skonu toks įprotis, automatizmas. Tai kaip supratau, kiekvienam individualiai tą laiko reikia su to nerimu kovoti. Tai aš turiu vieną tokį klausimėlį, kuris yra jaučiant tą nerimą dėl darbų ar dėl kitokių dalykų, kur yra tas sveikas lygis, mes kalbėjome apie temperatūrą, tai jeigu nėra matavimo vieneto to streso, tai kaip žinoti, kur yra dar sveika man šiek tiek jaudintis, nes tai mane veda į priekį, aš tada jaučiuosi, kad šiek tiek išlipęs iš komforto zonos, aš augu, aš mokausi ir man rodo, kad tai man tikriausiai svarbu mano veiklas, kurias darau, bet kur yra užribis, kur tas stresas jau man kenkia fiziškai, emociškai ir dar kažkaip. Taip, bet aš kaip ir minėjau, yra labai svarbu įsiklausyti į tuos signalus, kuriuos mums siunčia kūnas, kurios mums siunčia ir mūsų mintis. Jeigu iš tikrųjų, va, na, kaip mes sakom, tas yra toks nerimo įtampos lygis, kuris mane verčia judėti, verčia stengtis. Pavyzdžiui, aš nerimauju, ar man pasiseks ten padaryti pranešimą, tai aš jam ruošiuosi, tai viskas yra gerai. Bet jeigu tas nerimas jau yra tokio lygio, kad aš tik tai nerimauju ir net negaliu ruoštis, o būna taip. Nes va, kažkoks yra toks, na, tipo, vat, na, atrodo, kad tik tai kaip nors gal įsispręs, nes nu nėra jokio tokio jėgų. Arba jeigu aš jau nerimauju tiek, kad, pavyzdžiui, nebegaliu susitelkti, tai tas jau nėra produktyvu. Žodžiu, reikėtų pasižiūrėti į tai, bet, na, kokio laipsnio mano išgyvenimas, prie kokių rezultatų, veiklos rezultatų, mano, nežinau, vat, gyvenimo kažkokio komforto rezultatų veda ir kai jau tie rezultatai yra tokie, kurie nebetenkina manęs, tai yra blogai. Nes, na, pavyzdžiui, žmonės kartais darosi labai įsiblaškę. Susirašo viską, bet čia pat užmiršta. Atminties funkcija, žinai, pradeda kažkokią trikti. Ir tai yra signalas, kad tavo išgyvenimo lygis, tavo įtampos ar tavo nerimo lygis, nes iš tikrųjų mes kartais skirtingai įvardinam netgi tuos pačius dalykus. Tai yra per aukštas. Priminsiu, mėlyjams žinių radio klausytojams, kad jūs klausotės laidos, ko mokykloje nemokė. Jeigu šiek tiek pavėlavote įsijungti, norite išgirsti mūsų pokalbio pradžią su Mirolanda Trakumaite, psichologė, psichoterapeutė, konsultantė, galite mūsų susirasti www.ziniuradijas.lt paskyroje, ko mokykloje nemokė. Norėčiau eiti toliau ir aš turiu dar vieną tokį man asmeniškai įdomų klausimą. Aš tikiuosi, kad mes prieš laidą šiek tiek pakalbėjome, kad yra mažas procentas, kuris patiria panikos priepuolių. Tai aš turėjau jau keletą nedidelių, tačiau turėjau. Ir man labai įdomu, kur yra ta riba, kai tu žinai, kad tas panikos priepuolis jau, kad tavo nerimas arba stresas, kur yra riba, kad tu žinai, kad tai jau gali prieiti prie kažko, kas jau nebesuvaldoma, kaip pavyzdžiui, tas panikos priepuolis.
Iš tikrųjų, čia irgi yra labai taip slidus reikalas, nekėta apie ribas. Ir tai, kai aš sakiau, mažas procentas, tai mes žiūrovams galim įvardinti, kad maždaug 7-10% žmonių, nu, taip sako tam tikri tyrėjai, kad patiria tos panikos priepuolius. Tai iš tikrųjų, kadangi stresą mes patiriam visi, tai tada yra tikrai mažas procentas. Bet šiaip, jeigu tu tarp tų pasitaikai, tai to netrodo, kad yra mažas procentas. Man atrodo, kad visi mes su tais priepuoliais vaikštom. Ir iš tiesų, kaip jūs Šarūnai sakot, kartais yra baisu, nes pat sustiprina vat, na, tą tokį nerimą, tai ne tai pats priepuolius, bet tai, kad tu liktai bijai, kad jis tavęs neištiktų. Kartais žmonėms yra svarbu iš tikrųjų, ypatingai kaip, pavyzdžiui, po pirmo nerimo šito panikos priepolio, tiesiog iš tikrųjų pasikonsultuoti su gydytoju, pasitarti ir pasižiūrėti, ar tikrai yra viskas tvarkoj su sveikata, nes panikos priepolis tai dažnai yra susijęs, kad tau širdį ten labai plaka, tu pradėti dusti, tau atrodo, kad tu nebegali pajudėti, tave lyg tai kažkoks, na, toks stabas ištinka, jeigu taip galima pasakyti, ir iš tikrųjų atrodo, kad tu ten gali ir tikrai ir numirti tuo momentu. Tai va, tai reikėtų pasitikrinti sveikatą. Jeigu su sveikata yra viskas tvarkoje, tai kitas dalykas, ką reikėtų savo karts nuo karto kartoti, kad jeigu su sveikata yra viskas tvarkoje, tai per panikos priepuolį tu tikrai nei numirsi, nei išprotėsi. Vėlgi, tai yra labai paprasta, bet tikrai ne visiems padeda. Na, o kitas dalykas, kad panikos priepuolių metu, jeigu jisai ištinka, tai na, tikrai reikėtų naudoti tokius dalykus, kiek yra įmanoma, pavyzdžiui, susitelkti kvėpavimą, kvėpuot truputį na, atpalaiduojančių kvėpavimo ritmų, galbūt pasivaikščiot, jeigu turi jėgų pajudėti, nes kai kam atrodo, kad tu negali pakilti. Pasižiūrėti tą patį šviesos šaltinį kažkokį, galbūt pasiklausyti muzikos, jeigu yra įmanoma, na, va, tokius maždaug veiksmus atlikti. Ar galima taip teikti, kad nerimas arba stresas arba nesitvarkymas su tuo ignoravimas yra ganėtinai tiesus kelias panikos priepolio link? Na, žinot, čia daugiau yra toks vaizdus dalykas, nes panikos priepoliai taip, jie yra susiję su tokiais vat, nuo stresų išgyvenimas, bet dažnai tai yra susiję su labai stipriom neigiamam patirtim, kurios nėra atreaguotos vienokio ar kitokio būdu. Tai gali būti, pavyzdžiui, artimų žmonių netektis, tai gali būti na, skirybos, kurios yra užsitęsusios, tai gali būti na, tam tikros lygos, iš kurių mes įsikapstame, bet na, kurios gali kartotis ir kiti panašus dalykai. Tai dažniausiai na, panikos priepuolių priežastis nu, nėra tokia vienareikšmė ir labai paprasta. Taip, stresiniai išgyvenimai jie prisideda, bet nu, stresas yra nelygus. Ta prasme, kad kartais mes nuo streso blogai jaučiamės dėl to, kad kažkokie dalykai mes patirime ilgą laiką, bet nelabai stiprų stresą. Tai prie panikos priepolių, kaip taisyklė, tokie dalykai nelabai veda, tas labiau veda prie tokio perdegimo. O būna, kad mes patiriam, galbūt nelabai dažnai, bet na tokį stresą, kuris tai iš tikrųjų yra labai stiprus. Na, pavyzdžiui, katastrofos, kurios gali atsitikti. Pavyzdžiui, tikrai, jeigu žmonės buvo kokioj nors vietoj, kur įvyko cunamis ir jiems pavyko įsigelbėti, tai tikrai gali būt, kad gali įsivystyti panikos priepuoliai. Ar yra tam tikri žmonių tipai, asmenybių kažkokie bruožai, kurie yra linkę daugiau stresuoti, kurie yra linkę patirti daugiau nerimo ir nesitvarkyti su tuo ir po to privesti galbūt save link perdegimo darbinio? Žinot, tų tipologijų labai yra įvairių, bet yra žmonės, taip vadinamo, A tipo žmonės, kurie iš tikrųjų yra labai tokie siekiantis rezultatų, patiriantis daug įtampos, nuolat save stumiantis, spaudžiantis, konkuruojantis, nekantraujantis, tai yra tikimybė, kad tokie žmonės iš tikrųjų patiria daugiau streso, nes iš tikrųjų dar nepadarė vieno darbo, jie nėra tai imasi jau kažkokių kitų projektų, kitų darbų ir kalbos nėra, kad kurį laiką tas nesuteikia daug tokio nu, adrenalino ar netgi tokių teigiamų emocijų, bet jeigu tas vyksta ilgą laiką, tai gali žmogus iš tikrųjų atsipeikėti jau prie perdegimo ribos arba na, tiesiog jau tai gali neigiamai atsiliepti sveikatai. Kitas dalykas, kad iš tikrųjų daugiau streso patiria tie žmonės, kurie netoleruoja neapibrieštų situacijų.
kuriems turi būti viskas visada aišku, surikiuota ir panašiai, nes šiais laikais pokyčiai vyksta labai greitai, labai yra daug ir tų neapibrėžtų situacijų, arba yra labai nemažai sprendimų, kuriuos mes turime priimti, neturėdami pilnos informacijos. Tai va, žmonės, kurie to netoleruoja, jie taip pat patiria daugiau streso arba daugiau nerimo ir panašiai. Taip pat žmonės, kurie na, yra tokie ryškus perfekcionistai, kur viską reikia daryti labai tobulai, nes, nu, kaip žinia, nu, visko tobulai nepadarysi. Ir tai irgi gali būti susieta su tom. Taip pat, be abejo, yra žmonės, kurie linkia labiau viską žiūrėti iš tos tokios tamsesnės pusės, va, nu, turi daug tokio pesimizmo, arba žmonės, kurie tiesiog stokoja tokio adekvataus pasitikėjimo savimi, tai be jokios abejonės jie patiria daugiau. Supratau, tai visai laidos pabaigą aš norėčiau tokio atsakymo į ne visai lengvą klausimą, tai mūsų mielam žinių radio klausytojui, kuris tikrai patiria nerimo, kuris jaučia, kad eina link perdegimo link, tai tokie penki, jei įmanoma, Mirolandos Trakumaitės žingsniai, psichologijos, psichoterapeutės, konsultantės žingsniai suvaldyti tą nerimą ir neperdegti kaip kokiai lemputei? Na, vienas dalykas tai tiesiog sustoti ir truputį pagalvoti, kas vyksta mano gyvenime. Kitas dalykas, na, iš tikrųjų, kadangi mes nekėjom šiek tiek apie rutinas, tai susitvarkyti dieną, kad dienos metu būtų pauzių, būtų pertraukų, ir būtų kažkokių dalykų, kurie teikia teigiamą emocijų, teikia malonumą ar teikia prasmės jausmą. Dar vienas dalykas, iš tikrųjų, atsisukti į save ir rūpinti savimi. Savo fizinę būseną, savo emocinę būseną. Ir tas rūpestis, na, turėtų būti toks, kad iš tikrųjų prisimint, kad tai yra mano gyvenimas ir aš savo gyvenime turėčiau būti svarbus žmogus. Aš, aišku, nevardinau tai pointais, bet biškis spaudžiu savo pirštus, man atrodo, kad pasakiau 4. O dar vienas dalykas, kuris iš tikrųjų yra gana paprastas, bet vat prie tų staptelėjimų, ką aš minėjau pradžioje, tai yra svarbu prisiminti, o kas jau šiandien nevyko gero. Nes mūsų smegenims iš esmės nelabai yra svarbu, ar mes kažką šiuo metu patiriam, ar mes prisimenam. Mums atsigamina praktiškai tie patys išgyvenimai. Tai jeigu aš prisimenu kars nuo karto, kas jau šiandien mane pralinksmino, kas mane pradžiugino, kas buvo gerai, tai aš iš naujo pakartoju tuos dalykus. Tai va čia būtų tokie pagrindiniai dalykai. Tai ačiū Mirolandai Trakumaitei už jūsų laiką, už įžvalgas, kaip kovoti su nerimu, su stresu, kaip neperdegti darbe. Ačiū mėlyjams žinių radio klausytojams, jūs klausėte žinių radio laidos, ko mokykloje nemokė. Mus galite rasti mediotekoje www.ziniuradijas.lt ir nestresuokim, viskas bus gerai. Ačiū, viso gero. Ačiū, viso gero. Ko mokykloje nemokė? Laidą Ko mokykloje nemokė remia mokymų ir konsultacijų įmonė OVC Consulting. Aplenk vakarykštį save.